visiem. Iš tikrųjų, ir skriną darysiu dar. Sveiki visi, aš esu Karilė iš organizacijos Psichos sveikatos perspektyvos ir organizacija 20 metų dirba psichos sveikatos ir žmogaus teisų srityje, be abejo, neaplenkiant ir neįgaliųjų teisų konvencijos įgyvendinimo, aišku, dešimtmečio pastarojo taip. Ir noriu trumpai paminėti pagrindinius iššūkius, kuriuos vis dėlto mes matom per pastarosius dešimtmečius, nors judėjimas vyksta ir judėjimas labai jaučiasi žmonių su negale, organizacijų augime, žmonių sąmoningumo augime, kad psichikos sveikata yra tai, ko nereikia gėdytis, kad psichikos sveikatą turime mes visi. Ir psichosocialinė negalė yra labai dažnai nematoma negalė. Ir mes niekada nežinome, kiek žmogui kainavo ateiti galbūt į darbą ar kažkur dalyvauti gyvenime, ne, dėl jo, reiškia, psichosocialinių būsenų. Tai dėl to, kalbant apie žmogaus teisės ir psichikos sveikatą, niekaip negalima apsieiti be dalies, kuri yra apibriežta taip pat jungtinių teisų dokumentuose, tai yra teisė į sveikatą, teisė į prieinamos paslaugas. Taip. Ir visiškai nesenai mūsų organizacija darė tyrimą. Pandemijos metu mes klausėme žmonių, kokių psichikos sveikatos paslaugų jie kreipėsi, gavo, ne, ir kaip buvo su jų psichikos sveikatos poreikiais. Tai tyrimo dalyvavo beveik 1000 asmenų. Ir iš jų 2/3 patyrė turėję psichikos sveikatos sunkumų pandemijos metu. Kreipėsi psichikos sveikatos arba emocinės paramos 134 asmenys, tai yra 21% sunkumų turėjusių. Ir įdomu yra tai, kad iš jų 2/3 mokėjo už psichikos sveikatos paslaugas. Arba pilnai, arba iš dalies. Tai reiškia, tai patvirtina tą senai, na, žinomas faktą, kad žmonės labai dažnai ieško pagalbos, psichikos sveikatos pagalbos privačiame sektoriuje. Ir dėl ko taip yra, turbūt atsakymas peršasi aiškus, kad valstybinis sektorius nepatenkina to poreikio tiek savo aprėptimi, tiek kokybę. Apie kokybę kalbant, iš tikrųjų, neįgaliųjų teisų kontekste ypatingai svarbios yra bendruomenėse prieinamos paslaugos. Paslaugos ne institucijose, ne stacionaruose, o teikiamos paslaugos tokios, kad žmonės galėtų ir gyventi, ir mokytis, ir savarankiškai gyventi bendruomenėje. Tai psichikos sveikatos paslaugos 2018 metais PSDF biudžeto lėšos buvo skirstamos sekančiai. Tai yra pirminė ir ambulatorinė psichikos sveikatos priežiūros grandys apėmė 16 milijonų ir 12 milijonų eurų, reiškia, kartu sudėjus mes čia gauname kiek 28 milijonus eurų, o stacionarinis gydymas buvo finansuotas beveik 50 milijonų eurų. Tai reiškia, mes turime didžiulę disproporciją, kurią mes turime įvardinti ir kurią būtina keisti. Neįgaliųjų teisų konvencijos gyvendinimo apžvalgą darant būtų neteisinga nepaminėti kai kurių teisės aktų, kurie be abejo turi lydėti pokyčius. Teisėkūra yra be galo svarbus, reiškia, motyvas keičiant struktūras, keičiant sistemas. Ir noriu paminėti keletą teisės aktų, kurių pokyčiai buvo svarbus. Klausimas, ar iki galo patenkinantys konvencijos nuostatas. Tai 2014 metais Seimo kontrolierių įstaiga pradėjo vykdyti nacionalinę kankinimo prevenciją laisvės apribojimo vietose. Pagal Jungtinių tautų konvencijos prieš kankinimą ir kitokį žiaurų, nežmonišką, žeminantį elgesį ir baudimą fakultatyvųjų protokolų, toks ilgas pavadinimas. Bet tai reiškia, kad konvencijos, atsiprašau, žmogaus teisų, žmogaus kontrolierių įstaiga, jos žmogaus teisų skyrius, kur dirba keli darbuotojai, turi, reiškia, stebėti ir teikti prevencinės
rekomendacijas žmogaus teisų atžvilgių 400 maždaug 50 įstaigų, kas yra tikrai didžiulė aprėptis. Ir klausimas, reiškia, ar tikrai nu, tai yra pakankama žmogaus teisų stebėjimas priemonės, kurią mes turim Lietuvoje, ir nevyriausybinio sektoriaus įgalimas, iš tikrųjų naujų kažkokių tai iniciatyvų skatinimas čia būtų labai labai svarbus. Nes mes turime tokius atvejus, kaip Rokiškio rajone, žinia, ne, žmogus užgrotų globos namuose ir panašiai. Civilinio kodekso ir civilinio proceso kodekso pakeitimai 2016 metais peržiūrėjo veiksnumą iš pilno neveiksnumo į dalinį arba neveiksnumą tam tikroje srityje. Ir tai tas žingsnis netitinka iš esmės konvencijos nuostatų, nes reikėtų siekti praktikų, kurios padėtų panaikinti neveiksnumą apskritai. Ir tos praktikos būtų pagalba priimant sprendimus, kur šiuo metu jos yra šiek tiek gal išbandomos, bet apie plėtojimą tikrai dar toli iki to sunku būtų pasakyti, kad jos yra prieinamos Lietuvoje. Ir taip pat truputėlį buvo išplėstos hospitalizacijos, priverstinės hospitalizacijos ir gydymo sąlygos, kurios buvo pakartotos 2019 m. psichikos sveikatos priežiūros įstatymo naujoje redakcijoje, kur taip pat buvo reglamentuotas fizinio suvaržymo formos. Ir čia reikėtų irgi paminėti, kad įstatymas įstatymu tikrai mes įteisinam konvencijoje prieštaraujant nuostatas, kurias turėtų atrasti alternatyvius sprendimus. Ir Lietuva dėje renkasi kelią paprastą reglamentuoti, susitvarkyti, kaip sakant, kabutėse, tose vietose, kurios yra sudėtingos, vietoj keitimo į kitų praktikų, naujų praktikų paieškos. Taip pat reikia pastebėti, kad nuo 2018 metų įsigaliojo Seimo kontrolierių įstatymo pataisos, kurios suteikia kontrolierių įstaigų žmogaus teisų institucijos statusą ir be abejo tai taip pat sustiprina žmogaus teisų diskursą teisėkūroje. Bet to tikrai nepakanka ir svorio čia tikrai reikia labai daug daugiau, nes žmogaus teisų ir psichikos sveikatos temos yra subtilios, jos nepakankamai diskutuojamos, nepakankamai keliamos ir tikrai yra daug stigmatizacijos tame. Tai trumpai pasakysiu tiesiog galbūt kvietimą, trumpai pakviesiu imtis lyderystės naują vyriausybę šioje srityje ir kelti psichikos sveikato politiką į prioritetus ir sisteminius sprendimus į vyriausybės lygmenį, nepaliekant to atskirų ministerijų prerogatyvai, plėtoti bendruomenines paslaugas vaikams ir suaugusiems su psichosocialinė negalė, o taip pat ir užtikrinti bendrųjų paslaugų prieinamumą. Čia mes kalbam pirmiausia apie švietimo sistemą, kuri jau buvo minėta šiandien. Sukurti kokybiškas antrinio sveikatos lygmens paslaugas, kurios yra be galo svarbios žmonėms turintiems psichikos sveikatos sunkumų, ypatingai skiriant dėmesį veiksmingoms psichosocialinėms intervencijoms, ne tiek medikamentiniam gydymui, kuris yra pakankamai prieinamas Lietuvoje. Ir įgyvendinant neįgaliųjų teisų konvencijos svarbiausias nuostatas, ypatingą dėmesį pagaliau skirti žmogaus teisų pažeidimų psichikos sveikatos priežiūroje identifikavimui ir prevencijai. Tai toks būtų mano kvietimas, tikiuosi, kad jis bus išgirstas ir tikimės bendradarbiavimo ir veikimo sekantį dešimtmetį proveržį šitoje srityje. Ačiū.